Gautas pranešimas, kad kieme tamsos spalvos BMW automobilis kliudė kitas stovinčias mašinas. Pasak liudininko, vairuotojas ir keleivis dabar išlipė ir tūpčioja apie savo ir greta esančius automobilius. Įtariama, kad jie greitai gali pasišalinti iš įvykio vietos. O ką gero padarėt? 57. Nu, numerį nuimė, ne? Tos mašinos čia priekyje. Galinis irgi netikėjo. Nu ką, pasijuokti negalima? Juokas. Zita, galima vietoj čia? Na, kas siūlai? Norėjom biškį. Va, 20 litų tai lauks, turiu. Tu maladės. Vyrukai sugalvojo gana keistą pramogavimo būdą. Nuo kaimyno automobilio nukabintą numerį, kažkodėl jie nusprendė su kramtoma guma prisiklijuoti ant savo automobilio. Kaimynas juk nesupyks. O ką jūs galvojat, kam mums tie numeriai reikalingi? Nu tai čia jūs pasiaiškinsit. Pinigų galvojat, neturime. Kriminalistų. Yra gyva, pinigų viskas. Nu tai labai gerai, nu. Kam šitam? Apdžiūgų. Numerį, nuo kokios mašinos nusukot? Gerai. O šitos apžiūrėjai? Čia kažkur. Suksim atgal šitus numerius. Gerai, prisuks. Sukrautama guma priklijuota numerius. O galinis yra tiesiog įstatytas. Vienas nuo kito. Čia nuo kaimyną. Nuo kaimyną? Taip, geri kaimynai. O dabar jau nuo kaimyną. Na pinigus išmeta ar ne? Nes čia sūlė 20 litų visiems. Po 20 kiekvienam. Po 20 kiekvienam. Ponai, nu čia juokas. Aš nesuprantu, kaip... Ne, priežastys tame, kaip tu su skirtingas numerėjas. O numeriai nuimti nuo mašinoje. Ir tikslas. Bet mano numeriai gistovė, ne nuimti. Iš priekio. Bėda ta, kad kaimynas jiems visai net ne kaimynas ir jų net nepažįsta. Kągi, žaidimas tęsiamas toliau. Juk situaciją vaikinų manimų galima užglaistyti pinigais. Jūs draugą. Ne. Abėjo. Ne. Jūs susikalbėsite. Kaip tik, kad nereikėtų susikalbėsite. Važiuos darbuotis iš kuris kriminalinės policijos. Tai tas prašau. Vytašimtų. Kad nereikėtų visus susikalbėsite. Važiuos į vietą? Pona, galima šnekti? Buvo švietimas, kad BMW pilkos spalvos atvažiavo į Kijevą Kalvarijos ton ir tipo nuiminėjo ženklus nuo mašinų, bet visi aiškėdom, kad atvažiavo BMW ir buvo numeriai valstybiniai nuimti nuo vienos mašinos. Vienas valstybinis ir nuo antros mašinos antras valstybinis ir uždėtė minėto BMW. Su kokiu tikslu neaišku.